7 valandos ryto, aš labai patinus šiandieną vakar suvalgiau labai didelę picą. Tai pica labai patiko, bet kiekvieną kartą, kuomet suvalgau angliavandenį, pas mane veidas truputėlį taip paburksta. Na ir šiandieną aš tvarkau iš ryto visus namus. Man patinka, kuomet šeimina dar miega, vaikas nelaksto visur, aš galiu išplauti grindis, iššluoti, išsiurbiuoti, viską padaryti. Sudedu kėdės ant stalo, turiu šluotą, nenoriu naudoti siurbliu, kadangi bus garsu, ir taip pat greitai praplausiu grindis. Užsikaičiau karštų vandeniu ir bandysiu nuvalyti visas spinteles. Jūs tikriausiai žinote, pas mus nėra karštų vandeniu, tai aš užsišildau, greitai viską praplaunu. Vis dar pirmadienis, matėte, ryte atsikėliau, pasisveikinau su jumis, susitvarkiau, nuvedėm šunis pasivaikščioti ir aš dabar sėdžiu mašinoje, važiuoju prie jūros viena. Yra 8:30 ryto, noriu nusipirkti vieną puodelį kavos, jį neštis su savimi ir pasivaikščioti, pafilmuoti aplinkui, parodyti, kaip mūsų Tailande rytas atrodo pajūrį. Atvažiavau prie pajūrio. Yra labai gražus oras, nėra per karšta ir turiu gerą pusvalandį pasivaikščioti. Yra kelios kavinės, kurios man patinka. Man patinka šioj kaviniai pasėdėti, vadinasi Čiaudoj. Pati kavinė yra gana faina, sakyčiau. Ir taip pat yra Amazonų kavinė, vadinasi Amazon Coffee. Man taip pat labai patinka. Moteris atneša vaisius. Aš prisėdau prie pajūrio. Na va, rytas atrodo taip, 9 ryto. Žmonės pradėjo dėliotis kėdes, staliukus, nuo saulės lietsargius. Labai patiko. Labai fainas oras. Nėra karšta. Pasėdėjau gerą pusvalandį, dabar važiuoju namo. Dešimta valanda ryto, grįžau iš pajūrio. Ir turiu papajus, kurią dabar suvalgysiu. Ir sėsiu padirbėti, kadangi kambariai yra sutvarkyti. Viskas išplauta. Darome eksperimentą su Coca-Cola's buteliu ir mento. Okay, wait. Quick. Oh, Ryan. Go. Prieš išjungiant šį video, aš noriu jums kai ką pasakyti. Nufilmavau ilgą video prie pajūrio, sėdėdama vakar. Ir, žinokite, negalėjau įdėti, kadangi vėjas buvo per didelis ir nelabai girdėjusi. Kelias dienas nelabai filmavau, kadangi norėjau laiką praleisti su savimi. Pas mane emocijos buvo truputėlį išbalansuotos, aš tikriausiai jau apie tai jums sakiau. Kadangi aš esu susipažinusi su būriu žmonių čia Tailande ir kelios moterys bandančios labai įdiegti. Kartais atrodo, aš žinau, aš dalinuosi tokiais dalykais, kurie tikriausiai bus ir jums aktualūs. Ir pradėjau būti, kaip sakant, lyg ir tyčiotis, kad aš esu moteris su daug emocijų, kad aš esu švelni, taip pat, kad aš sakau, kaip aš jaučiuosi, kad aš nebandau, nu žinoma, visko nepasakysi, bet
daugiau mažiau, jeigu man kažkas nepatinka, aš bandysiu pasakyti tam žmogui į akis vietoj to, kad už nugaros. Ir dauguma žmonių to nesupranta ir bandau paaiškinti, kad tau žmogui reikia pasikeisti ir tau reikia charakterį tau pakeisti, kad tu judėtum į priekį, kad tau gyvenimas būtų geresnis, kad tu prisiderintum prie kitų, kad tave žmonės matytų daugiau gal kaip ir profesionalesnį žmogų. Ir aš noriu apie tai pakalbėti, kadangi man yra 38 metai ir visą savo gyvenimą aš buvau švelni. Visą savo gyvenimą buvau tokia, kuri nešioju savo širdį ant peties. Labai, labai matai ant manęs, kuomet aš susigėstu, kuomet aš susinervuoju, kuomet mane įskaudina, kuomet aš jaučiuosi liūdna. Pas mane labai daug yra emocijų ir aš prieš tai galvojau, kad tai yra blogai. Norėdavau prisiderinti prie kitų. Vietoj to, kad džiaugtis tai, ką turiu, ir būti laiminga tai, ką turiu, ir bandyti stiprinti savo silpnybės, nes dauguma matau tai silpnybės, aš pradėjau derintis prie kitų, ir pradėjau stebėti kitus, ir pradėjau kopijuoti kitus, ir kitų poelgius, ir kaip jie bendrauja, ir pradėjau save lyginti su jais, ir galvoju, o kodėl tos moterys, kuomet jos bendrauja, kuomet yra, pavyzdžiui, kitų žmonių būryje, kodėl jos moka, kaip... Aš žinau, kaip būti stiprius, kaip kalbėti labai gal manieriškai, gal jūs labai moka, kaip pasirodyti, kad jūs yra labai, nu, kaip stipraus charakterio. O aš esu žmogus, kuris nešioja savo širdį ant peties. Pavyzdžiui, jeigu man kas nors nepatiks, aš pakalbėsiu su tą moterim arba su vyru, nu, su moterim šiuo atveju ir pasakysiu, gal tu mane įžeidėjai, ne prie kitų žmonių, bet vienas prie vienų. Ir gal galime mes apie tai pasikalbėti, kadangi man buvo nesmagu, man buvo nefaina. Ir aš nedarau tai už akių, už nugaros to žmogaus, aš darau į veidą, kadangi aš tikiu, jog jeigu liečia tą žmogų, tas žmogus turi teisybę sužinoti, turi teisę žinoti, kaip aš jaučiuosi, kadangi tai susiję su juo ir su to žmogaus emocijom. Bet dauguma žmonių to nesupranta, nes galvoja, kad jeigu tu esi žmogus, kuris turi didelę širdį ir kuris atsidaro lengvai ir kuris parodo savo emocijas, vadinasi, kad tu esi labai silpnas žmogus, vadinasi, kad tu gal nenueisi į gyvenimą toli, kad tau reikia būtinai kontroliuoti savo emocijas, tau reikia būti chameleonui, tau reikia pasikeisti, tau reikia būti vienaip ar kitaip ir trečiaip ir ketvirtai ir pradėti kopijuoti kitus ir galų gale pameti save ir pastebėj, jog tu lakstai kaip elė iš vienų kampų į kitą, ieškai tu savęs, kopijuoji kitus ir savęs nesurandi ir ateina toks gyvenimo momentas, kuomet gal tau 30 metų, 25, 30, kuo daugiau, tuo lyg ir didesnį problemą pasidaro, kadangi tu savęs nepastebi, tu pastebi kitus. Ir tu nori būti kaip kiti žmonės, tu nori bendrauti kaip jie, būti stiprus kaip jie. Elgtis kaip jie, kad manierus būtų, kad tu pasiektum, kad tau svajonės būtų kaip kitų žmonių. Ir tu pradedi save prarasti ir tuomet puoli į depresiją ir kartais žmonės sako, tu viską turi, bet tu esi nelaiminga, kodėl? Ir tas žmogus atsisuka ir sako, aš nežinau, kažkoks lyg ir sunkumas ant pečių, bet aš savęs lyg ir netradau. Va dėl to mes ir netrandam savęs, kadangi mes per daug busy, per daug užsiėmę, nagrinėdami kitų žmonių gyvenimus. Tai aš noriu pasakyti, jeigu jūs esate toks žmogus kaip aš, kuris turi labai didelę širdį ir labai greitai įsižeidžia, labai greitai verkia, labai raudonuoja, jeigu susigėsta, labai jaučiasi įžeistas, jeigu kas nors nutinka, užsiplieskia labai greitai, turi visas tas emocijas ir jos tokios yra didelis, noriu pasakyti, kad jums nereikia derintis prie nieko. Su jumis viskas yra gerai. Jums nereikia bandyti pakeisti savo charakterių dėl kitų žmonių. Žiūrėkite kaip ir savo silpnybę, kurie kiti žmonės gal mato, kaip ir stiprumą. Aš anksčiau galvodavau gal tas silpnumas mano ir tas, kada aš sakau silpnumas, gal tas daugiau švelnumas, gal tas bandymas suprasti kitus, kadangi aš esu buvusi labai daugelį situacijų, buvusi ir šeimoje, kas kau šeimoje, susižadėjusi prieš tai su vyru, kuris tikrai smurtavo labai fiziškai, taip pat mano mama amžinatilsį ir mano patėvis išgirnėdavo nemažai, labai daug muštynių, labai daug smurto ir mano tėtė ir po to mama taip pat nusižudė.
mūsų dukra mirė. Ir aš kalbu apie tokias gyvenimo situacijas, kurios atrodo, oi, Renata ir vėl verkia. Tikrai ne. Aš kalbu apie tai, nes aš noriu pasidalinti savo kai kuriuom emocijom ir pasakyti, kad jūs yra normalius, kad jums nereikia gėdintis, kad jūs esate moteris arba vyras ir turite savo emocijas ir jas reikia, nu ką aš žinau, puoselėti. Aš pastebėjau, kad būdama Renata, būdama švelni, tokia normali Renata, aš pradėjau savo daugiau padėti. Aš pradėjau savęs daugiau klausytis. Aš supratau, kad man balių festivalių nereikia. Aš supratau, kad man ir be alkoholio gerai. Kad man patinka pabūti namuose. Kad man patinka pamedituoti. Kad aš pradėjau keisti save. Aš anksčiau galvojau, kad aš buvau kitokia. Aš galvojau visuomet, kad mano charakteris eiti, pabūti, išgerti, parūkyti, pasėdėti. Bet iš tikrųjų man visuomet duodavo tokį stresą tie dalykai. Ir aš visuomet jausdavausi, jog aš užguita. Ir kažkoks pas mane netgi akmuo ant sielos. Nes aš norėdavau įtikinti kitus, kad aš esu hebra, kaip ir jie. O Jėzau, kaip kalbu. Lygiai tokia, kaip ir jie. Kad aš esu prie būrių, kad aš esu savekį. Bet aš visuomet grįždavau namo ir aš nebuvau, nesakau, kad visuomet, bet labai dažnai nebuvau laiminga. Kuomet dar dažnai žmonės, gal mano draugai, kai kurie balevodavo ir ulevodavo ir jiems būdavo labai faina. Aš norėdavau grįžti namo ir eiti miegoti. Ir kartais žmonės sakydavo, kad ai, tu esi gal namisėda, gal tu esi tyli, gal tu nemoki kaip linksmintis. Ir iki dabar sako, nemoki kaip linksmintis, kaip džiaugtis gyvenimu, kadangi tu negeri, tu taurelės nepastatai. Ir aš pasakiau vyrui, kad aš esu labai laiminga. Ir jisai pastebėjo, kad šie paskutiniai metai savęs suvokimo, supratimo link man labai padėjo. Nes aš pradėjau klausyti savęs, o ne kitų. Ir aš pastebėjau, kad taip darydama praradau draugų nemažai, kadangi tie draugai, kaip ir, nu, aš netikiu daug didelėm draugystėm, daug draugysčių. Aš tikiu vienu geru dviem draugais. Aš turiu draugę Svajūnę, kuri gyvena Airijoje, labas, jeigu žiūri video. Na ir taip pat Eliza, kuri gyvena Anglijoje ir viskas. Ir aš skaitykim, tikrai neturiu draugių. Ir čia, Tailandė, aš pastebėjau, kad jeigu tu taurelis neišgeri, jeigu tu nebandai prisiderinti prie kitų, jeigu tu esi truputėlį skirtingas žmogus, tau gal patinka namuose kuistis, tvarkytis, valgyti, daryti, tau gyvenimas, tavo šeima, tu kažkaip nesi prie hebrus, tu nesi gal sava. Ir aš pastebėjau, kad žmonės pradėjo netgi vengti ir pradėjau apkalbėti daugiau ir sakyti, kuo jinai galvoja, kas jinai čia tokia yra. Baisi YouTuberiai, nes man labai patinka kurti video. Ir aš pastebėjau, kad kuomet tu turi savo stiprų charakterį, kuomet tu žinai, ko tu nori, kuomet tu vertini tai, ką turi savyje, kuomet tu vertini visas savo, visus pliusus, visus minusus, viską, ką tu turi, koks tu žmogus esi, žmonėm nelabai patinka. Kadangi daugelis žmonių savęs nežino. Daugelis žmonių mes kaip gyvuliai kartais, mes bandom prisiderinti prie kitų. Ir neduok Dieve, vienas gyvulys išeis iš hebros, kiti žiūrės, o kodėl taip gavosi. Ir aš nesakau, kad visuomet, bet labai dažnai. Tai išdžiaukitės, kuo esate, jeigu aš būčiau klaususi kitų žmonių ir bandžiusi labai prisiderinti, aš būčiau ir gėrusi ir iki dabar ir rūkusi. Ir būčiau nedariusi YouTube video ir tiek daug būčiau nesitvarkiusi, kadangi per didelis tvarkymas jis vadinasi, kad tu švaistai savo laiką. Žmonės nesupranta, kad man patinka. Vaikas miega, aš tvarkausi, kambarai apkuisti, aš tvarkausi, kuomet jisai atsikeliame, žaidžiam, knygas skaitom, televizorių žiūrim. Tai žmonės mato tik tais vieną dalelę mano gyvenimo ir visuomet, nu ne visuomet, bet dažnai galvoja, kad labai yra faina gal pakritikuoti. Tai lygiai taip pat ir jums, ir su jūsų gyvenimu. Prisiminkite, kad jūs, jeigu išeisite iš tos bandos, žmonės kalbės, bet išlikite savimi, tokie keisti gal, įdomus, aš esu keista moteris. Jeigu su manim prisėstumėt kavos, su manim išgertumėt, jūs galvotumėt Renatą keista. Pas mane yra daug minčių, pas mane mintys yra labai gilios. Aš daug klausausi, kuomet aš esu su žmogumi,
Aš bandau klausytis daug, kadangi man malonu pasiklausyti. Duodu patarimus, jeigu prašau, jeigu ne, tai mes patylime. Aš labai pradėjau vertinti tylą. Aš anksčiau tylos bijojau. Kažkaip galvodavau, jeigu tyla vadinasi, kad aš nuobodi. O dabar tyla yra gera byla, ne? Dabar jeigu mes tylime, esame vienoje vietoje ir mes daug nekalbam, vadinasi, kad mes jaučiamės patogiai. Ačiū Jums, kad Jūs esate. Aš Jūs labai myliu. Pakalbėsim. Iki.